Šioje srityje neiname demokratizavimo keliu, kaip nesame, kaip visuomenės. Taip kad mums apie monarchiją galvo tikrai išbandykime normalią demokratiją. Gerai, šiandien, kadangi šiandien studentų diena, turim vieną studentę, tai jau tau toksai baigiamasis klausimas, kadangi mes jau laiką savo baigiam. Klausyk, ką daryti, kad vat, gerai, baigęs vidurinę mokyklą, jaunas, gražus žmogus, toks kaip tu, studijuotų Lietuvoje, liktų dirbti čia Lietuvoje, arba studijuotų užsienį, bet ten ir gavęs gerą įsilavinimą grįžtų į Lietuvą. Arba ten padirbėjęs, susidirbęs, grįžtų atgal į Lietuvą, ten yra. Kad mes neišvarstytume, kad mūsų valstybė būtų toliau lietuviška. Ką reikia daryti švietimo sistemai? Na, visų pirma, valstybė tikriausiai turėtų pradėti žiūrėti jauną žmogų, kaip į asmenį, kuris baigęs studijas Lietuvoje, užsienį, netamesnėje, bet kurs produktą čia, gyvens čia ir bus ta žmogus, kuris dirbs dėl Lietuvos. Tam, kad neapskritai egzistuotų ir galėtų būti konkurencinga viso pasaulio rinkoje. Ne? Tam reikalingos socialinės garantijos visų pirma, tai yra galimybė susirasti darbą, galimybės kurti šeimą, galimybės apskritai įsitvirtinti visoje visuomenėje. To mes šiuo metu nelabai matom, bent jau iš studentų pusės žiūrim. Aukštasis mokslas yra sunkiai prieinamas, darbo rinka yra užpildyta, studentai baigia studijas arba bėga į užsienį, arba eina kažkur tai ieškoti prašiau apmokamo darbo, bet ne visą laiką legalų kartais. Dėl to, kad neįmanoma taip susirasti būtent tos darbo vietos, kuri turėtų būti jam užtikrinta, kurias turėtumas tam tikrą išsilavinimą turėtų ir gebėti gauti, rasti ir sėkmingai dirbti. Lygiai taip pat mes buvom atlikę tyrimą pavasarį, kodėl studentai baigė studijas didesnėse miestuose negrįžta į savo mažesnius miestelius, į savo gimtinės, ten iš kur yra kilę. Tai atsakymai buvo paprasti, tiesiog ten nėra ką daryti. Ten nėra galimybių, ten nėra darbo, nėra iš ko apskritai gyventi, kurti šeimą ir įsilieti į bendruomenę. Tai kai valstybė pradėjo žiūrėti į jaunų žmonių kaip potencialą, tuomet jie ir grįž, tie, kurie išvažiavo iš užsienį, ir tie, kurie yra šiuo metu Lietuvoje, neplanuos ilgam laikui palikti šalies ir galbūt kurti savo šeimą kitoje valstybėje. Tačiau pačiai darbo rinkai yra tokia susikloščiusi struktūra, kadangi neįvykdytos ne vienos proveržio programos ar strategijos, nereikalingai išlavinto kultūringo proto, galingo proto jaunimo. Ir nėra kur jį dėti čia Lietuvoje. Lietuvoje ta infrastruktūra yra tokia, kuriai nereikia tiek to proto. Tai yra didžiulė problema, kol nepasikeis visa ekonomikos struktūra ir politikų, kaip čia minėta, požiūris į visus tos dalykus. Taip ir murdysimės nuo vienos reformos iki kitos, nuo vieno krepšelio iki kitų. Ir tai, ačiū, tai gal to tada ir pabaigsim. Klausimų daugiau negu atsakymų. Aš tikiuosi, kad kažkaip pradžiūrėjau. Krepšelizacija tai neišeikės. Ir didesnio krepšelio susiūlo.